Įmonėje projektuojami ir gaminami sklandytuvai, lietuviškos aviacinės konstrukcijos. Sklandytuvai gaminami iš šiuolaikinių kompozicinių medžiagų, naudojamas stiklo, anglies, pluoštai, kevlaras. Šešių žingsnių konsultavimo įrankis yra unikalus tuo, kad iki šiol mes neturėjom kokybiško įrankio skirto netechnologinėms inovacijoms konsultuoti. Ir ypač džiugu, kai mes turim labai aukštai technologiškai vertinamą įmonę, kaip ir ši, kur technologinė prasme yra pasaulinis lyderis, bet gali jiems kažką patarti iš netechnologinės pusės, apie kurią jie nelabai susimąsto. Mūsų sklandytuvo ypatybė yra elektriniai varikliai, įgalinantys sklandytuvams netgi patiems pakilti nuo žemės arba paleidus variklį grįžti į artimiausią aerodromą, kad netūpti aikšteles. Įmonės pripratusios pridėtinę vertę generuoti iš technologijų, iš inovacijų apčiuopiamuose daiktuose. Bet apie tai, kad jie gali kažkur viduj susitvarkę ar pertvarkę savo procesus irgi sugeneruoti panašaus dydžio pridėtinę vertę, na, matau, kad nedaug įmonių apie tai susimąsto. Ir šiandien dienai būtent tai ir yra įmonių turbūt ta vieta, kur jie labai greitai persitvarkę, gali sugeneruoti pakankamai didelę pridėtinę vertę. Įmonė buvo pirmoji Europoje sertifikavusi sklandytuvą su elektros varikliu. Įmonė gavo konsultacijas šešių žingsnių konsultacijos sistema, pritaikant netechnologinės konsultacijas. Įrankis buvo testuojamas su 14 įmonių ir iš tikrųjų testuojant atradom labai daug dalykų, kad ir patys supratom, kad na, tas įrankis yra netobulas, labai daug teko patiem išmokti ir derinti įmonių vadovų požiūrį, VGTU, tai yra na, universiteto, kuris dalyvauja projekte požiūrį ir taip toliau, kad tas įrankis būtų ir akademiškas ir labai gerai pritaikytas. Taikomas kasdieniai veikloj, kad įmonės vadovai jį pamiltų. Netechnologinės inovacijos yra naudingos kaip mūsų, taip ir kituose versluose. Ir manau, svarbu jas atpažinti ir taikyti versle. Patys buvom labai nustebę, kad tas įrankis, kurio liktai ir nepasigedom iki atsiradimo dienos, kad tapo šiandienas svarbiausias mūsų įrankių dėžutėje, nes kas susijęs su technologiniu inovacijom, buvo labai daug gilinamas, aiškinamas ir taip toliau, bet kažkaip netechnologinės būdavo užmirštas. Ir čia įmonės kaip tik parodė didžiausią atsilikimą arba didžiausią dirvą, kur mes dar galim kažką įmonėm parodyti ir jas nustebinti.